Hummel, Lietuvos futbolo federacijos rėmėjas. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Siūlome jums nulį. Nulį paslaugų mokesčių apmokant kasdienę sąskaitas Perlas Go programėlę. Už elektrą, dujas, vandenį ir kitas paslaugas mokėkite nemokamai. Atsisiųskite programėlę Perlas Go. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, internetą, ne vandenį. Ir iš tiesų, Bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Pusės, Vytautas po kavos, Vytautas po pirties, Vytautas kraujo darimo, Vytautas po maisto, Vytautas vakarėlio, Vytautas po sporto, Vytautas atgauk jėgas ir mineralus. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Futbolo radijas radio centras. Thank you.
Sveiki visi įsijungę šią tiesioginę transliaciją ir nusprendę Velykų išvakarės praleisti su lietuvišku futbolu, jeigu tiksliau su lietuvišku moterų futbolu Lietuvos moterų A lyga. Jūsų dėmesiu jau netrukus čia iš Šiaulių Gitarių stadiono tiesiogiai FK Gintra prieš MFA Žalgiris MRU dvi stipriausios Lietuvos komandos Gintra nebijotinai praėjusio sezono čempionės surinkusios 60 taškų laimėjusios visas 20 savo žaistų rungtynių Žalgiris MRU antroje vietoje liko su 40 taškų iškovojo 13 pergalių vieną mačą sužaidė lygiosiamis abiejų komandų sudėtis dabar galite matyti savo ekranuose jas apžvelgsime jau prasidėjus rungtynėm galime trumpai pažiūrėti ir aptarti praėjusio sezono tarpusavio rezultatus tarp, kaip ir minėjau, dviejų stipriausių Lietuvos moterų futbolo ekipų. Pirmajame ture susitiko praėjusiame sezone čia Šiauliuose Gintra ir Žalgiris MRU, tąsyk laimėjo 9-1 šiaulietės, vėliau šeštajame ture Vilniuje Žalgirietis pripažino varžovų pranašumą 1-7, 11-ame ture mažiausių skirtumų pavyko iškovoti pergalę šiaulietėms 3-0 baigėsi tos rungtynės ir 16-ame ture vėl Vilniuje 6-0 įveikė Gintra Vilniaus Žalgirio MRU ekipą. Šiame sezone kartą jau spėjo sužaisti tarpusavyje šiaulietės ir vilnietės žiemos taurės. Turnyre susitiko jos visai nesiniai prieš kiek daugiau nei porą savaičių, kovo 14 dieną, ten finalinėse rungtynėse iškovojo pergalę šiaulietės rezultatu 5-2, pelnė 3 įvarčius jau per pirmąsią 20 minučių, kaip ir tiek užteko joms, jog sutvarkytų reikalus, vėliau ten Ugnė Lazdauskaitė, viena iš Žalgirio ekipos lyderių, atkūrė intrigą, pelnė porą įvarčių. Tačiau galiausiai triumfavo. Šiaulietės beje sezonui ruošėsi jos Turkijoje, buvo išvykusios ten į treniruočių stovyklą. Vienintelis tai Lietuvos futbolo klubas, tiek kalbu apie moterų, tiek ir apie vyrų, kuris ruošėsi sezonui ne tik Lietuvoje, ten ir porą kontrolinių rungtynių sužaidė Šiaulių futbolininkės, laimėjo prieš Antalija Spor. Futbolininkės 3-1, vėliau dar nusileido 1-4 Kazachstano čempionėms Big Kazigurt komandai. Nu, šį sezonas jau beje startavo. Čia šį vakarą antrojo turo mačas pergalingai pradėjo Lietuvos pirmenybės tiek viena, tiek kita komandos Gintra. Čia Gitarių stadione savo namų aikštėje įveikė FK Vilnius ekipą 4-0. Baigėsi tas mačas, tiesa, Po rungtynių neslėpė nusivylimo vyriausiasis Šiaulių ekipos strategas Rimantas Viktoravičius. Teko šiek tiek šnektelėti su treneriu ir prieš rungtynę. Sakė, kad paprasčiausiai labai daug progų išvaistė ir neišnaudojo Gintra. Jo auklėtinės tuom ir buvo nepatenkintas Rimantas Viktoravičius. Žalgirietis progų dvikovoje su Utenos Uteniu turėjo galbūt panašiai, tačiau jas kur kas sėkmingiau realizavo. 9-0 baigėsi tas mačas, tiesiog įspūdingas rungtynės sužaidė jau mano minėta Ugnė Lazdauskaitė, pelniusi 5 įvarčius, fantastiškas jos mačas. Nu, o dabar galbūt jau ir laikas apžvelgti šių rungtynių abiejų ekipų sudėtis. Aikštės šeimininkės Šiaulių FK Gintra. Vartininkė, pirmasis numeris Meda Šeškutė, antrasis numeris, aikštės žaidėjas, antrasis numeris Teresa Romanovskaja, trečioji Tristan Cornil, ketvirtoji Algimantė Mikutaitė, penktuoju numeriu pažymėtais marškinėliais Vilki Paulina Sarkanaitė, septintuoju numeriu žaidžia Dovilė Gailevičiūtė, komandos kapitonė, beje, ji yra devintoji Jelena Čubrilo, dešimtasis numeris Simona Veličkaitė, penkioliktasis numeris Rimantė Jonušaitė, dvidešimtasis numeris Karlina Miksonė ir Alika Kyni Vilki 21 numeriu pažymėtais marškinėliais. Komandai vadovauja mano jau minėtas vyriausiasis treneris Rimantas Viktoravičius, jam talkina Darius Jankauskas bei Tatjana Veržbickaja. Čia pabėga į ataką šiaulietės. Pavyksta atsilaikyti bent jau kol kas.
viešnioms iš sostinės. Gerai pasidarbavo ten gynyboje Insa Fischer. Buvo pabėgusi į priekį Simona Veličkaitė. Gan rizikingai ten sužaidė Fincher. Tačiau panašu nuo pačios Veličkaitės kamuolys ir paliko aikštę. Dabar Vilniaus MFA Žalgirio MRU sudėtis vartininkė 23-asis numeris Albina Fomčenko. Aikštės žaidėjos 8-oji Laura Rusgutė, 11-oji Ana Cheminova, 13-oji Viktorija Čepaitė, Anika Kižaitė vilki 13-oji numerių pažymėt, 14-oji atsiprašau numerių pažymėtais marškinėliais, 22-asis numeris mano jau minėta Insa Fischer, 28-asis Erika Šupelytė, toliau 30-osis numeris Greta Markauskaitė, 44-oji taip pat jau minėta Ugnė Lazdauskaitė, 69-oji Kristina Kozu bei 77-oji Nadija Veherič, pastarosios dvi legionierės iš Ukrainos, beje komandos kapitonė, nepaminėjau, 8-asis numeris Laura Rusgutė. Nuo Vilniaus Žalgirio MRU komandai vadovauja treneris Karolis Jasaitis, jo asistentas Vytautas Lukša. Šį sezoną beje pratęsęs profesionalo karjerą, prisijungęs prie savo gimto miesto Alytaus Dainavos komandos ir vakar beje žaidęs rungtynės A lygoje, kur išlipo iš minus 3 taškų Alytaus Dainava, sužaidė ten neblogą mačą Alitiškiai 2-2, baigėsi tos rungtynės su Riteriai, žaidė ten ir Vytautas Lukša. Šiandien jau dirbantis ir talkinantis vyriausiam Žalgirio MRU treneriui Karoliui Jasaičiui. Čia toks lengvas smūgis gaudo kamuolį abiem rankomis užtikrintai Meda Šeškutė. Solidų praėjusį sezoną sužaidė, ji tapo geriausia praėjusio sezono moterų A lygos vartininkė. Net 14 rungtynių išlaikė savo vartus sausus, netgi vieną įvartį sugebėjo pelnyti. Pirmajame tame mano minėtame mače su FK Vilniaus klubu pirmąjį kėlinį aikštėje praleido Meda Šeškutė, vėliau užleido savo vietą Aušriniai Bikutei, kas ten žino, galbūt ir šį vakarą matysime šitą panašaus, čia prieki ir vėl Veličkaitė. Kol kas gan pastebima Simona Veličkaitė, pernai čempioniškoje komandoje beje nežaidusi dėl motinystės atostogų. Dabar grįžo į rikiuotę. Albina Fomčenko išspirs kamuolį. Dabar nežaidė beje pirmose rungtynėse, tuomet vartuose stovėjo Dominika Vaiginytė, jos šiandien nėra. Nėra ir dar keletos futbolininkių registruotų šio sezono Vilniaus Žalgirio MRU paraiškoje. Čia tokia klaida ir 1-0. Štai taip greitai jau 5-ąją minutę pirmąjį savo įvartį pelno Šiaulių Gintra. Pažiūrėkime dar kartelį, turbūt jog vartininkės klaida čia. Kiek per stiprus ten komandos draugės perdavimas ir Albina Fomčenko nepataiko į kamuolį, vėliau nebepavyksta išgelbėti savųjų vartų. 1-0 5-oji minutė. Gintra 1-0 Vilniaus Žalgiris MRU. Štai toks rungtynių startas. Na, tų įvarčių turbūt galime tikėtis šį vakarą nemažai iš Šiaulių Gintros komandos, beje Šiauliuose oras dabar tikrai neblogas, 6 laipsniai pagal Celsijų, vėjo greitis 6 metrai per sekundę, tą vėją turbūt galite girdėti, tačiau kas dėjosi šiandien Šiauliuose, palyginus su tuo, oras dabar tikrai neblogas, prieš kokias geras 3-4 valandas ir šiek tiek krušos padavė futbolo dievai. Dabar sąlygos futbolui tikrai neblogos, saulutė tai išlenda, tai vėl pasislėpė už debesų. Čia Šiaulių virš Šiaulių Gitarių stadiono. Šį vakarą moterų A lygoje beje jau buvo sužaistas vienas mačas. Be šių rungtynių Kauno Žalgiris namuose priėmė Utenos Utenio ekipą. Laukė ir dar vienerios rungtynės pusės 7 prasidėsiančios Lietuvos laiku. FK Vilnius namuose priims Gargždų Bangos komandą. Nuo čia Šiauliuose šiandien taip pat vienas mačas buvo sužaistas, tiesa vyrų pirmos lygos, ten 1-1 Šiaulių futbolo akademija
taikiai lygiosiamis išsiskyrė dvikovoje su Gargždų Bangos B komanda. Ali Kakini. Atgal, jei gražinamas kamuolys. Nepristačiau dar ir šio vakaro rungtynių teisėjų. Pagrindinis teisėjas vyriausiasis arbitras Manfredas Lukjančiukas, jam talkina asistentai Arnas Alūzas bei Rokas Petrauskas, arbitrų trijulė, trejatas, trijo iš Šiaulių. Paulina, stabdyk tą kamulį, kam tu muši? Gavo kamulį kuoja. Albina Famčenko. Ima kamulį į rankas. Nerimantė Jonušaitė ten artėjo prie jos, nors svarbus sugrįžimas, kalbant apie Šiaulių Gintrą, nežaidė Rimantė. Pirmosiose sezono rungtynėse su FK Vilniumi praleido tą mačą dėl raudonos kortelės užsilikusios dar iš po praėjusio sezono. Nu, šiandien tiesa nėra registruota rungtynėms legionierė iš Latvijos, Šiaulių Gintros legionierė Anastasija Račanė, žaidusi visas rungtynės, visas 90 minučių rungtynėse su FK Vilniumi antrą sezoną, be Latvijoje žaidžianti Lietuvoje, anksčiau yra rungtyniavus ir Bulgarijoje, ir gimtojoje Latvijoje. Yra tiesa kita Latvija, Karlina Miksonė, kuriai tai pirmasis sezonas Lietuvoje. Jau spėjo ir įvartį įmušti pirmajame mače. Dar du tose rungtynėse su FK Vilniumi pridėjo Jessica Ers, vieną įvartį pelnė Jelena Čubrilo. Nada Šeškutė užtikrintai ima kamuolį. Nu, mano minėtos rungtynės šį vakarą moterų A lygoje tarp Kauno Žalgirio ir Utenos Utenio jau baigėsi. Tokią informaciją man pateikė kolega Robertas Každanas. 2-0 ten Kauno Žalgirietės įveikė Utenį, tai jų antroji pergalė šiame sezone, laimėjo jie ir pirmasis rungtynės, tad jau turi 6 taškus Kauno Žalgirietės, tad nepavyks aplenkti šį vakarą nei Gintrai, nei Žalgirietėms pergalės atveju Kauno Žalgirio komandos. Gintra 1-0, jeigu laimės šias rungtynės, išsilygins kartu su Kauno Žalgirietėmis. Aišku, per daug žvalgytis į tą turnyrinę lentelę tikrai dar nereikia, vos antrasis turas. Perdavimas čia į kairį kraštą. Ten nespėja prie kamulio Paulina Sarkanaitė. Kiek per stiprus perdavimas, nors sumanimas tikrai buvo neblogas. Gražina kamulį į žaidimą Žalgirietės. Jisa Insos Fischer perdavimas netikslus. Kornil atgal gražino kamuolį Alikai Kinijai, aukštai pakyla amerikietė. Na, Alika Kinijai turbūt vienas įdomesnių veidų moterų A lygoje, jamaikiečių kilmės amerikietė, dar 2019 metais rungtyniavusi stipriausia JAV moterų lygoje, 2019, kaip ir minėjau, priklausė Orlando Pride klubui, ten treniravosi su tokiomis žvaigždėmis kaip Marta ar Alex Morgan futbolininkėmis, kurias tikrai žino kiekvienas besidomintis moterų futbolu. Čia proga pabėgti greitą ataką, turėjo Žalgirietės, tiesa Šiaulietės pirmas prie kamulio, čia Lukjančiuko švilpukas. Užkliuvo žvaržovės čia Žalgirio futbolininkė. Priminsiu, penktąją minutę krito įvartis į viešnių iš sostinės vartus, ten po jų pačių klaidos paprasčiausiai įrėdėjo kamuolys į vartus. Nadia Vėherič praranda kamuolį.
Romanovskaja, kairiame krašte, prisijungusi prie Šiaulių Gintros tarp sezonių jauna futbolininkė, vos 17 metų yra Teresai Romanovskai, pernai matur pirmoje lygoje rungtyniavo, Panevėžio komandoje. Kornil. Perdamas į dešinį į kraštą. Gailevičiūtė atgal kynė. Dabar kairuoju kraštu pabandys sužaisti šiaulietės. Paulina Sarkanaitė. Jos mikrodvikova su Ana Cheminova. Išsaugojo kamuolį šiaulietės Romanovskio, jos perdavimas prie kamuolio nespėja Rimantė Jonušaitė. Ir vėl smūgį nuo vartų atliks Albina Fomčenko. Legionierė iš Ukrainos. Jai tai debiutas šiame sezone moterų A lygoje. Ir kol kas tas debiutas nelabai koks, prasileido įvartį. Labai greitai šiuose rungtynėse, tačiau aišku. Pataisyti situaciją dar tikrai nevėlu komandai iš Vilniaus. Gailevičiūtė į priekį. Jonušaitė pirma prie kamuolio. Prie jos Greta Markauskaitė. Ir pirmąjį kampinį. Uždirba čia Rimantė Jonušaitė. Prie kampinio gairelės keliauja Algimantė Mikutaitė. Ilgametė Gintros futbolininkė žaidžia čia Šiauliuose jau nuo 2012 metų. 8 kartus tapo Lietuvos čempione kartu su Šiaulių Gintros komanda. Kelia kamuolį dabar jį muša užtikrintai į abiem rankomis Albina Fomčenko, tiesa savo išpuolį tęsia šiaulietės. Alika Kini gražina kamuolį į žaidimą. Ir čia dar vienas kampinis. Šį kart iš dešiniojo krašto bus pakeltas kamuolys, nekėlė jo, nusprendė įžaisti kamuolį šiaulietės. Dabar toks perdavimas ir dar vienas kampinis nuo Nadijos Veherič. Kamuolys palieka aikštę. Išsmugiavo ukrainietė į užgalinės linijos. Alika Kini. Visai neblogas bandymas čia smūgiuoti. Tiesa, rimtesnio pavojaus sukurti Vilniaus Žalgirio MRU vartams nepavyksta, tačiau bandymas tikrai neprastas. Alika Kini aukštai pakilusi gynėja. Jai beje jau antras sezonas Šiaulių Gintros komandoje. Pernai tikrai neblogą sezoną apturėjo, per 19 rungtynių pelnė 14 įvarčių. O čia Lukenčiukos švilpukas. Davilė Gailevičiūtė nuskriausta buvo čia. Miksonė į dešinį į kraštą. Atgal gynėjoms gražinamas kamuolys. Šiek tiek paspaudžia varžovės dabar žalgirietės. Išleido kamuolį iš aikštės Simona Veličkaitė. Nepavyko jai priimti perdavimo. Dar kartą reikės atlikti kamuolio į aikštę grąžinimo procedūrą čia. Kiek tolimesnis perdavimas, kamuolio ten pagauti nepavyko Nadijai Veherič. O vėliau prasižengė žalgirietės. Gailevičiūtė. Kiek netikslus perdavimas.
progą užpulti turi Vilniaus Žalgiris. Ana Cheminova su kamuliu. Atgal, Kižaitė. Šiek tiek paspaudė varžovės Šiaulietės. Tačiau tęsia savo ataką viešnios iš Vilniaus. Kristina Kozub gražina jį į žaidimą, dar kartą reikės tą padaryti jai. 69 numeriu į pažymėtus marškinėlius vilki ukrainietė yra žaidusi beje Ukrainos jaunimo rinktinėse šį futbolininkį. Tad turi ir tarptautinių rungtynių patirties. Džiaugiasi tais pasipildymais šiame sezone Vilniaus Žalgirio MRU komanda. Pavyko išlaikyti ir praėjusio sezono brandolį. Tad tikrai norisi tikėtis, jog bent šiokį tokį iššūkį mes Žalgirio futbolininkės šiame sezone Šiaulių gintrai. Šiaulių gintra jau daug metų pailiui neturi savo lygių Lietuvoje. Praėjusią sezoną iškovojo jau 19 čempionių titulą. Čia nukerta Tristan Cornil perdavimą dabar Ugnė Lazdauskaitė. Dar vieną kampinį pakels Gintra. Algimantė Mikutaitė ir vėl keliauja prie kampinio gairelės. Pavyksta kol kas apsiginti žalgirietėms. Pažiūrėkime čia epizodo pakartojimą. Galva pavyko atmušti kamuolį, tiesa Gailevičiūtė turėjo nemažai vietos čia atlikti smūgį. Ta jį ir padarė, tiesa smūgis kiek netikslus. Praskriejo kamuolys šalia vartų. 19 minučių jau prabėgo čia. Pirmajame kelinėje Šiaulių gitarių stadione. 1-0. Aikštės šeimininkės priekyje. Perima kamuolį Gintra. Jelena Čiubrilo. Grūna ten baudos aikštelėje Jonušaitė. Čia 2-0. Ir įvartis, kuri muša Paulina Sarkanaitė. 20 rungtynių minutė Šiaulių gintra 2-0 išsiveržė į priekį. Pabėgo į greitą ataką Šiaulietės, nespėja grįžti Vilniaus Žalgiris MRU. Ten daug varžovių šalia savęs pritraukė. Jelena Čiubrilo visiškai laisva kairiajame krašte liko Paulina Sarkanaitė. Na, galima tik pagirti už puikų perdavimą Jelena Čiubrilo. Sarkanaitė turėjo vietos pasistatyti kamuolį patogioje pozicijoje, turėjo laiko. Tam turėjo laiko dar ir persižegnoti prieš smūgiuodamą, muša ir muša taikliai Paulina Sarkanaitė. Pirmasis jos įvartis šiame moterų A lygos sezone. O Jelena Čiubrilo savo patirtimi puikiai naudojasi tokiose situacijose. Legionieriai iš Serbijos, 6 rungtynės netgi yra sužaidusi už Serbijos moterų nacionalinę rinktinę. Skaičiai kalbantis patys už save, daug labai patirties yra sukaupusi per savo karjerą Čiubrilo, yra žaidusi ir čempionų lygoje su Boticos Spartak klube, rungtyniavo ir kitose pajėgiose komandose kaip Rajo Valekano ir Osijek. Tikrai turi ką pasiūlyti šį legionierę, būtent tą jos pasiūlo dabar ir išvydome puikus perdavimas ir antrasis gintros įvartis. Jeigu pirmasis toks buvo, sakykim, galbūt netičiukas pačių žalgiriečių klaida, tai antrasis jau tikrai buvo uždirbtas pačių Šiaulių gintros futbolininkių.
Nu, žalgirietės kol kas sunkiai randa kelių link varžovų vartų. Nematėme dar ne vieno pavojingo epizodo. Bandė porą sykių pabėgti į greitus išpolius Vilnietės, tačiau ko nors rimtesnio taip ir neišvydome. Romanovska jam. Gailevičiūtė. Atgal Alikaikinį. Čubrilo. Miksonė ir toliau sėkmingai kontroliuoja kamuolį Gintra. Romanovskaja vėl su juo. Po truputį užkūrinėja ataka Šiaulietės. Vilniaus Žalgiris MRU šį vakarą turbūt priverstas dirbti gynyboje. Turi tą daryti sėkmingai, jeigu nori bent šiek tiek pasikapoti su varžovėmis viešnios iš Vilniaus. Turi stengtis dirbti, atsimušinėti ir paprasčiausiai laukti tų greitų atakų, laukti standartinių situacijų. Ir tuomet pabandyti tokiais momentais bent jau pasižymėti. Ta porą sykių pavyko padaryti praėjusiame sezone Vilnietėms. Nedaugam pavyko įmušti praėjusiame sezone į Šiaulių Gintros vartus. Prasileido vos 6 įvarčius praėjusiame sezone Gintra. Čia Rimantė Jonušaitė labai netikslus smūgis. Proga buvo ideali. Labai geras Jelenos Čibrilo perdamas, apie ką ir kalbėjau. Puiki patirtis, o Jonušaitė muša kairę koją. Ir muša netiksliai, nepavyko atlikti gero smūgio. Pabaigsiu mintį, prasileido vos 6 įvarčius, praėjusiame sezone Šiaulietės į savuosius vartus. Į varžovį pelnė net 183, labai daug ką pasakantis skaičiai. Kaip ir minėjau, ilgametės čempionės, 16 kartų iš eilės jau laimėjusios Lietuvos moterų A lygą. Ten lenktynės dėl kamelio laimi Alika Kini, tiesa su jo žalgirietės. Čia Ugnelas Dauskaitė. Pirma prie kamulio, geras jos perdavimas, tiesa paleidžia kamulį iš aikštės Nadija Veherič. Ugnelas Dauskaitė viena įdomiausių turbūt futbolininkių šio sezono Vilniaus Žalgirio MRU komandoje. Kaip ir minėjau, pirmajame mače su FK Vilniumi pelnė net 5 įvarčius. Apskritai trečia rezultatyviausia buvo praėjusiame sezone. Ugnelas Dauskaitė pelnė 28 įvarčius praėjusių metų sezone. Pakviesta ir į Lietuvos moterų rinktinę, būtent rytoj išvyksta į Armeniją Lietuvaitės, apie tai šiek tiek vėliau, dabar Šiaulių ataka, Čubrilo, ir už aikštės ribų skrieja kamuolys, panašu kampinį pakels dabar Šiaulietės, vartęsiu mintį apie tą Lietuvos moterų rinktinę, ten draugišką turnyrą sužais Lietuvos nacionalinė komanda Armenijoje. Laukia kelios tokios kiek egzotinės rungtynės, turbūt galima pasakyti ir tai. Balandžio 7-ąją mačas su Jordanija, balandžio 10-ąją su Libano moterų rinktinė, o balandžio 12-ąją ir su šeimininkėmis Armenėmis. Susikaus Lietuvaitės daug veidų toje rinktinėje, kuriuos galime matyti šiose rungtynėse. Mano jau minėta Ugnelas Dauskaitė, taip pat dar 3 Vilniaus moterų futbolo akademijos Žalgiris futbolininkės Viktorija Čepaitė, Anika Kižaitė bei Laura Rusgutė Šiauliečių. Ten dar daugiau, Meda Šeškutė, Algimantė Mikutaitė, Teresa Romanovskaja, Dovilė Dotskaitė, Dovilė Gailevičiūtė, Paulina Sarkanaitė, Gabija Toropovaitė ir Rimantė Jonušaitė. Labai ilgas sąrašas sudarantis Lietuvos nacionalinės moterų rinktinės pagrindą. Būtent atstovauja dauguma tų futbolininkių Šiaulių Gintrai, 4 iš jų, kaip ir minėjau, Vilniaus Žalgiriui MRU. Romanovskaja kairiajame krašte į vidurį pasiunčia kamuolį, Čubrilo,
Į dešinį į kraštą. Meličkaitė atgal, Jelenai Čiubrilo. Čia pabandė Gailevičiūtė kulniuku pasiūsti kamuolį Jonušaitį. To sėkmingai išpildyti nepavyksta, šiokia tokia progelė žalgirietėms. Nadia čia į priekį. Grįžta į gynybą Šiaulietės, čia pirma prie kamuolio Meda Šeškutė. Ugnė Lazdauskaitė nespėja. Nors šiokia tokia proga buvo čia prie Medos Šeškutės ginamų vartų. Čia nuošalės nėra, Rimantė Jonušaitė. Pavyko apeiti Kristina Kozub. Progo smūgiuoti nerado Jonušaitė, o tęsia savo ataką Šiaulietės. Tiesa dabar jau į pozicinį polimą reikia pereiti iš greito išpolio. Karlina Miksonė pabando laimę iš toli. Šį kartą apsaugojo vartus Albina Fomčenko. Ir dvies smūgiuoti turėjo čia Karlina Miksonė, legionierė iš Latvijos. Miksonė beje į Lietuvą atvyko iš Islandijos. Aukščiausios lygos praėjusiame sezone rungtyniavo Vestmanejaro IBV klube. Ši saugė iš Latvijos, ten Islandijoje per 15 rungtynių 5 sykius pasižymėjo įvarčiais. Daug rungtynių ir Latvijos rinktynėje yra sužaidusi, tiek ir pagrindinėje moterų rinktynėje, tiek ir jaunimo rinktynėse. Iš viso bendrai 74 rungtynės, 22 įvarčiai. Tikrai, gan solidus papildymas Šiaulių gintrai, Karlina Miksonė. Jauna futbolininkė, dar viso labo 21 jai. O čia ir Saulutė išlindo iš už debesų virš Šiaulių gitarių stadiono. Nuo to, aišku, mums tik maloniau. Romanovskaja. Veličkaitė, dabar jau kairiajame krašte. Susikūrė savo progą smūgiuoti, šalia vartus krėja kamuolys. Visai neblogas bandymas čia. Albina Fomčenko išsmugiavo kamuolį, perima į Šiaulietės Jonušaitė ir pavyksta apsiginti bent jau kuriam laikui viešnioms iš Vilniaus. Insa Fischer muša kamuolį tolyn už galinės linijos. Algimantė Mikutaitė dar kartelį prie kampinio gairelės, jau penktasis Šiaulių gintros kampinis šiose rungtynėse. Kelia kamuolį Mikutaitė. Kurigi futbolininkė smūgiavo čia. Tristan Kornil pabandė laimę galvą. Ir švartus skrieja kamuolys. O čia šioks toks žalgiriečių išpolis. Ugnė Lazdauskaitė priekyje, jo smūgis gaudo kamuolį. Abiem rankomis Meda Šeškutė tvarko reikalus prie savųjų vartų Šiaulių gintros vartininkė. Lukjančiuko švilpukas čia ir geltona kortelė. Viktorijai Čepaitei, jei nesumiluosiu, parodyta ši kortelė. Pažiūrėkime dar kartelį tą Ugnės Lazdauskaitės išpolį. Galbūt pabijojo kiek Aliko skynį. Taip, Viktorija Čepaitė. Parodyta geltona kortelė. Simona Veličkaitė priekyje. Čia
Čia daug erdvės, ar spės prie kamuolio Paulinas Arkanaitės, spėjo. Spėjo prie jos ir dvi varžovės. Ir toliau, sėkmingai kontroliuoja kamuolį Šiaulių gintros futbolininkės. Romanovskaja. Į priekį, čia Veličkaitė. Ieško erdvių. Grūna ten Jonušaitė. Sarkanaitė ir čia nepavyksta pelnyti įvarčio. Karlina Miksonė. Nu, tokias progas tikrai reikėtų išnaudoti. Ten gerai pasidarbavo gynyboje panašu Viktorija Čepaitė. Užgesino gaistrą prie savųjų vartų. Sarkanaitė, kamuolys nuo Čepaitės. Palieka aikštę, dar vienas kampinis. Keliauja prie kampinio gairelės Tristan Cornil, legionierė iš Kanados. Antrą sezoną jau žaidžianti Šiauliuose, anksčiau Švedijoje porą metų rungtyniavo. Atstovavo Kalmar ir Borgebi klubams ten Švedijoje, dabar jau 27 metų gynėja. Taip pat nemažai patirties turinti futbolininkė. Kartu su Alikakini sudarinti gynėjų liniją. Vidurio gynėjų liniją šiose rungtynėse. Ir švartų labai aukštai išmušo kamuolį Dovilė Gailevičiūtė. Famčenko į priekį. Lukjančiuko švilpukas čia. Pereina žalgirietės visos į varžovę aikštės pusę. Galima, žinoma, pabandyti užpulti tokiose situacijose, ypač varžovės. Pavyksta išsaugoti kamuolį, Rusgutė atgal. Ir vėl perdamas į priekį. Gailevičiūtė. Kontra atakuoti bando Šiaulių gintra Rimantė Jonušaitė. Prie jos Čepaitė, Jonušaitė šalia vartų, skrėja kamuolys. Ten gerai buvo užėmusi kairį į vartų kraštą Albina Famčenko. Darė viską kaip reikėjo. Buvo pasiruošusi apsaugoti vartus. Ir šį kartą išneša kailį sveiką Vilniaus Žalgiris MRU. Minutės jau prabėgo pirmajame kelinyje čia Šiaulių gitarių stadione, tad dar 10 minučių ir tai kiek pridės seras Manfredas Lukjančiukas. Romanovskaja. Dar viena šiauliečių ataka. Jonušaitė. Ten atstovi gerai gynyboje greta Markauskaitė. Miksonė. Čia Algimantė Mikutaitė. Pavyko lyg ir apeiti dvi varžoves, tačiau nuo čia patys taip kamuolys palieka aikštę. Tiesa, ne kampinis, iš šoninės linijos bus grąžintas kamuolys. Tiesa, labai maloniai saulutė dabar spigina man į langus. Tokios pavasarinės nuotaikos, velykinės nuotaikos. Šiandien didysis šeštadienis, beje. O didįjį šeštadienį, kaip ir priklauso, didysis sportas, futbolas jūsų ekranuose. Miksonė.
Sarkanaitė kelia kamulį. Ten progos smūgiuoti Janušaitė negavo. Girdžiu, Rimantas Viktoravičius norėjo, kai Janušaitė čia galvą smūgiuotų šioje situacijoje. Mikrofonas gan arti pastatytas vyriausiojo Gintros stratego. Tad jeigu išgirsiu kokią vieną kitą įdomią mintį, būtinai ją jums perduosiu. Gailevičiūtė laimi mikrodvikovo aikštės viduryje. Jelena Čiubrilo į kairę į kraštą. Veličkaitė. Prie jos Kristiana Kozub. Romanovskoje surado Jonušaitė, puikus perdavimas ir puikus Rimantės Jonušaitės įvartis. 3-0, 38 minutė čia, grįžta į moterų A lygą Rimantė Jonušaitė, grįžta pelnydama įvartį, kaip ir minėjau, praleido dėl raudonos kortelės pirmasis šio sezono rungtynės. Šį vakarą jau matome žaidžiant čia Rimantė, bet čia, aišku, reikia pagirti ir Tereso Romanovskoje. Kaip gerai pakėlė kamuolį, kaip gerai pamatė ten tarp dviejų varžovių erdvės turėjusią Rimantę Jonušaitę. Tikrai, puikus perdavimas, nieko čia labai daug ir nebepasakysim. Rezultatyviai asistuoja Romanovskoje, įvartį pelno Jonušaitė. Ir atsidaro savo įvarčių sąskaitą šiame moterų A lygos sezone. Praėjusiame sezone 48 įvarčius pelnė Rimantė Jonušaitė, tapo rezultatyviausia moterų A lygos futbolininkė. Dabar ir vėl jį atakos smaigalyje, atlieka perdavimą. Veličkaitė, Čiubrilo. Čiapaitė gerai dirba gynyboje kartu su Insa Fischer. Ir dviese žalgirietės bent jau kuriam laikui gynyboje atstovi. Pabaigsiu dar šiek tiek apie Rimantę Jonušaitę. Kaip ir minėjau, rezultatyviausia tapo praėjusio sezono į A lygos žaidėją su 48 įvarčiais. Beje, buvo išrinkta ir geriausia praėjusių metų Lietuvos jaunąja futbolininkė antrus metus paeiliui. Jei nesumeluosiu, jaunoji polėja iš Mažeikių gavo tokį titulą, abu tokius titulus, tiesą sakant. Mikutaitė. Miksonė. Geros nuotaikos, kiek matau ant Šiaulių Gintros atsarginių žaidėjų suolo. Aišku, nėra priežasčių, kodėl jos turėtų būti blogos. 3-0 komanda priekyje. Ir toliau kontroliuoja kamuolį, kontroliuoja rungtynes. Žinoma, nieko turbūt kito ir nebuvo galima tikėtis prieš šį mačą. Žinoma, norėtųsi matyti, jog nenuleidžia rankų žalgirietės, jog kaunasi iki galo. Būtų smagu pamatyti ir įvartį, krentate, žinoma, į Šiaulių Gintros vartus. 5 minutės tiek laiko lieka pirmajame kelinėje ir tai, ką pridės Manfredas Lukjančiukas, vyriausiasis šių rungtynių arbitras. Beje, teko matyti prieš rungtynės čia stadione ir Lukjančiuko širdies draugė, futbolininkė Greta Kaselytė Lukjančiukė. Viena geriausių Lietuvos futbolininkių vartininkė. O čia 4-0. Va taip va. 41 rungtynių minutė. Rimantė Jonušaitė pasileido į priekį ten. Atliko perdavimą. Surado kiek laisvesnė Karlina Miksonė, šis smūgiuoja iš eigos, pažemė, puikus smūgis į kairį į vartų kampą. Tiesą sakant, nelabai ką ten jau ir begalėjo padaryti, iš tikrųjų, Albina Fomčenko, puikus smūgis. Galėjo bandyti, žinoma, spėti, į kurią pusę smūgiuos Karlina Miksonė, tačiau na, tai irgi padaryti sunku. Antrasis Karlinos įvartis šiame sezone, antrosios rungtynės, antrasis įvartis, net savaime suprantama pirmajame mače jau sykį pasižymėjo Miksonė, 21 metų saugė iš Latvijos.
Kol kas sėkmingas jos sezono startas atvykus rungtyniauti į Šiaulius. Sėkmingas tas startas ir Gintros komandai. 4-0 jau čia priekyje Šiaulietės. Mikutaitė. Čiubrilo. Į dešinį į kraštą. Ten Gailevičiūtė. Sarkanaitė, atsiprašau. Apėjo Čepaitė. Nepasiekė kamulio galvą čia Rimantė Jonušaitė, nors proga buvo tikrai nebloga, tikrai gerai pakėlė kamulį. Komandų draugė jai. Galima pagirti ir Vilniaus Žalgirio MRU gynybą šioje būtent situacijoje. Veličkaitė kamuolį nepasiekė, čia tarp dviejų varžovių. Gailevičiūtė pabandė įsibrauti. Nekviesta to padaryti nepavyksta, tačiau kamuolys atitenka Šiaulių Gintrai. Romanovskaja. Veličkaitė kairiuoju kraštu pro Laura Rusgutė. Čiubrilo. Galėjo smugiuoti čia galbūt. Pabandė paieškoti kiek į geresnės situacijos ir išspausti kiek daugiau šiame epizode. Nu, toks sumanimas nepasiteisina dabar. Erdvės ten smūgių tikrai buvo. Galėjo pabandyti šauti į Fomčenko ginamus vartus. Čiubrilo. Mikutaitė perima kamulį. Gailevičiūtė bando laimę čia virš vartų. Skrieja kamulys. Nebuvo pati lengviausia padėtis čia ir varžovė buvo šalia. Aišku, dabar šiaulietėms dar ir saulė į akis spigina, tai irgi neprideda naudos joms. Jonušaitė. Perdumas į dešinį į kraštą, Paulina Sarkanaitė. Nepavyko gerai pirmuoju lietimu susistabdyti kamuoliom, tačiau savo pozicinę ataką tęsia Šiaulietės. Gailevičiūtė susigražina kamuolį iš Lazdauskaitės. Veličkaitė ar spės, nespėja čia. Ir atitenka kamuolys žalgirietėms. Tiesa, neilgai su juo užsibuvo Vilnietės. Veličkaitė. Peina Kozub. Ten laiku ir vietoje Greta Markauskaitė. Tikrai neblogai šios atakos metu stovi gynyboje viešnios iš Vilniaus. Alikakinį pažėmė, geras perdavimas. Čiubrilo suranda Jonušaitė ir čia 5-0. 45 minutė, antrasis Rimantės Jonušaitės įvartis šiose rungtynėse. 7 minutės praėjo po pirmojo. Jos tikslaus smūgio nieko neprideda rungtynių arbitras. Prabėgo čia pirmosios 45 minutės Šiaulių Gitarių stadione. 5-0 Gintra priekyje, pirmasis įvartis. Kurį įsimušė į savuosius vartus žalgirietės, vėliau pasižymėjo Paulina Sarkanaitė bei Karla Miksonė, dar du kartus tiksliai smūgiavo Rimantė Jonušaitė. Dabar ilgoji rungtynių pertrauka, niekur toli nuo savųjų išmaniųjų įrenginių ekranų nepabėkite, mes maždaug už 15 minučių tęsime tiesioginę transliaciją iš Šiaulių Gitarių stadiono.
Hummel – Lietuvos futbolo federacijos rėmėjas. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Siūlome jums nulį. Nulį paslaugų mokesčių apmokant kasdienę sąskaitas Perlas Go programėlę. Už elektrą, dujas, vandenį ir kitas paslaugas mokėkite nemokamai. Atsisiųskite programėlę Perlas Go. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, interneto, ne vandenį. Ir iš tiesų, bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Pasieks Vytautas po kavos, Vytautas po pirties, Vytautas kraujadėjimo, Vytautas po maisto, Vytautas vakarėlio, Vytautas po sporto, Vytautas atgauk jėgas ir mineralus. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Futbolo radijas Radio Centras.
Mes tęsėme tiesioginę transliaciją iš Šiaulių Gitarių stadiono. Čia moterų A lygos antrasis turas prabėgo jau pirmasis kelinys. Kaip matote, savo ekranuose rezultatas 5-0 galingai pradėjo rungtynės Šiaulių Gintros futbolininkės. Savo pirmąjį įvartį pelnė jau 5 minutę, tiesa ten, reikėtų sakyti, į savo vartus įsimušo paprasčiausiai viešnios iš Vilniaus Žalgirio MRU futbolininkės. Vėliau 20 minutę pasižymėjo Paulina Sarkanaitė. 38-ąją savo pirmąjį įvartį pelnė Rimantė Jonušaitė, 41-ąją minutę pasižymėjo Karlina Miksonė, legionierė iš Latvijos ir pačio kėlinio pabaigoje dar vieną įvartį pelnė Rimantė Jonušaitė, 45-ąją rungtynių minutę. Tokie pagrindiniai šių rungtynių įvykiai, beje galima paminėti dar ir 32-ąją minutę geltono kortelę užsidirbusią Viktoriją Čepaitę. Vilniaus Žalgirio MRU futbolininkė. Ir Šiaulių Gintra spėjo jau 6 kampinius pakelti šiose rungtynėse, o čia gražiausi pirmojo kėlinio epizodai jūsų ekranuose, kol keliauja ant žaliosios vejos abiejų komandų futbolininkės. Čia Paulinos Arkanaitės, mano minėtas įvartis 20-ąją rungtynių minutę. Čia, o turbūt gražiausias šių rungtynių epizodas, Teresas Romanovskijos įspūdingas perdavimas Rimantė Jonušaitė, kuomet krito trečiasis įvartis į Albinos Fomčenko ginamus vartus. Nu, čia ir minėtas Karlinos Miksonės smūgis 41-ąją, 2 minutę ir kelino pabaiga Rimantė Jonušaitė antrasis. Jos įvartis, o čia ir antrasis rungtynių kelinys prasideda. Galime pereiti ir apžvelgti abiejų komandų sudėtis. Kštės šeimininkės Šiaulių FK Gintra, pirmasis numeris vartininkė Meda Šeškutė, kštės žaidėjos antroji Teresa Romanovskaja, trečioji Tristan Kornil, ketvirtoji Algimantė Mikutaitė, penktuoju numeriu pažymėtais marškinėliais Vilki Paulina Sarkanaitė, septintuoju Dovilė Gailevičiūtė, komandos kapitonė, devintasis numeris Jelena Čubrilo, dešimtasis Simona Veličkaitė, 15-asis Rimantė Jonušaitė, 20-ojų numerių pažymėtais marškinėliais Vilki Karlina Miksonė ir 21-asis numeris Alika Kynį. Komandai vadovauja vyriausiasis treneris Rimantas Viktoravičius, jo asistentai Darius Jankauskas ir Tatjana Veržbickaja. Vilniaus Žalgirio MRU sudėtis tokia, vartininkė 23-asis numeris Albina Fomčenko. Čia šioks toks pavojus prie Gintros vartų. Pabandė atlikti smūgį. Ana Cheminova, 11 numerių pažymėtais marškinėliais vilkinti futbolininkė. Kartu su jie, taip pat be minėtos Fomčenko, šiuo metu aikštėje 8-asis numeris Laura Rusgaitė, 13-asis Viktorija Čepaitė, 14-oji Ana Kižaitė, 22-oji Inca Fischer. 28 numerių pažymėtais marškinėliais Vilki Erika Šupelytė, 30 numerių žaidžia Greta Markauskaitė, 44 Ugnė Lazdauskaitė, 69 numeris Kristina Kozub ir 77 Nadija Vėherič. Komandos kapitonė Laura Rusgutė, 8 numeris. Komandos vyriausiasis treneris Karolis Jasaitis, jo asistentas Vytautas Lukša, rungtynių arbitrai, vyriausiasis teisėjas, nuostabus vyras Manfredas Lukjančiukas, jo asistentai šią vakarą Arnas Alūzas bei Rokas Petrauskas, arbitrų trejetas iš Šiaulių. Šilpukas čia aikštės viduryje. Čia ir geltona kortelė buvo parodyta vienai iš žalgiriečių. Standartinė situacija prie vilniečių vartų, prie kamuolio Tristan Kornil. Gan aktyviai matėme ją ir pirmoje rungtynių dalyje. Gynėja iš Kanados. Čia smūgis galva,
išsaugojo kamuolį aikštėje Gintros ekipa. Mikutaitė su Veličkaitė dviese laimi kovą dėl kamuolio. Veličkaitė dabar jį praranda, progą kontratakuoti, varžovės turi žalgirietės, reikia pasileisti į priekį. To padaryti nepavyksta, Ana Cheminova šiek tiek užlaiko kamuolį čia ir bandys pozicinę ataką suregti Vilnietės, jos užuomazgos nesėkmingos. Nu, šį vakarą moterų A lygoje jau sužaistas vienas mačas, Kauno Žalgiris namuose priėmė Utenos Utenį, laimėjo tos rungtynės rezultatų 2-0, ten abu įvarčius pelnė Ema Kriaučiūnaitė, iškovojo savo antrąją pergalę šiame moterų A lygos sezone. Kauno Žalgirio futbolininkės tą savo antrąją pergalę šį vakarą panašu iškovos ir Šiaulių Gintra. Ekipos turės po 6 taškus savo sąskaitoje. O Vilniaus MFA Žalgiris MRU liks su 3. Išsilygins su viena iš komandų FK Vilniumi arba Gargždų Banga, kurios šį vakarą taip pat žaidžia savasias rungtynės. Ten 18:30 prasidėjo tas mačas. Dar vienas kampinis šiuose rungtynėse prie Žalgirio vartų. Per pirmąją dalį 6 kartus kėlė kamuolį nuo kampinio gairelės šiaulietės. Pavyksta apsiginti Vilniaus Žalgiriui. Rusgutė ten sutvarkė reikalus. Fomčenko perdavimas netikslus ir vėl priverstos grįžti į gynybą žalgirietės. Veličkaitė gražina kamuolį į žaidimą. Aikštės viduryje Miksonė. Nukerta jos perdavimą Vilniaus Žalgiris. Cheminova. Ilgai trukusi Žalgirio ataka. Miksonė Gailevičiūtė. Nu, kol kas antrojo kėlinio pradžioje gerai ginasi žalgirietės. O Saulė ir toliau spigina virš Gitarių stadiono. Dabar jau tiesiai į akis viešnioms iš Vilniaus. Traubaitė. Gražina kamuolį į aikštę. Nadia Viherič čia į varžovę atliko smūgį. Manfredo Lukjančiuko sprendimo, Švilpukas ir geltona kortelė čia bus parodyta. Įspyrė varžovai į koją, čia panašu Algimantė Mikutaitė. Geltona kortelė jai. Standartinė situacija prie Šiaulių Gintros vartų, na, toks epizodas, kurį tikrai galima pabandyti išnaudoti sėkmingai. Tų progų neturėjo labai daug prie varžovių vartų žalgirietės, net ir tų vadinamųjų puspragių nelabai turėjo, o dabar situacija, kurią tikrai galima pabandyti išnaudoti. Prie kamuolio 77 numeris Nadia Veherič atlieka smūgį į virpstą, atsitrenkė kamuolys, tiek nedaug pritrūko čia. Nelabai ir turbūt būtų galėjęs išgelbėti savo vartus Meda Šeškutė. Kiek apmaudus epizodas čia Vilniaus Žalgirio MRU. Proga tikrai buvo nebloga. Čiubrilo. Pirma prie kamuolio Madison Gibson. Pasileidžia į priekį šiaulietės Čiubrilo. Aikštės viduryje. Jonušaitė. Į dešinį kraštą. Geras perdavimas. Čia Simona Veličkaitė. Ir 11 metrų baudinys.
griebėsi už galvos Judita Traubaitė. Po keitimo pasirodžiusi aikštėje. O tai, pražanga čia, Simona Veličkaitė suklaidino varžovę, jau atrodė paleido kamuolį už galinės linijos, tačiau nusišypsojo sėkmė, nusišypso čia varžoviai Judita Traubaitė. Ir 11 metrų baudinys pasiruošusi smūgiuoti kamuolį į vartus Jelena Čiubrilo. Vieną įvartį pelnė į pirmosiose rungtynėse su FK Vilniumi. Leidžia smūgiuoti jau Manfredas Lukjančiukas. Čiubrilo į dešinį į kampą ir 6-0. Čia Šiauliuose Gintra didina savo pranašumą. O dar tik ką matėme neblogą Vilniaus Žalgirio futbolininkių išpolį prie Gintros vartų. Nepavyko pasižymėti joms ten. Jau už minutės pasižymi Šiaulietės. 11 metrų baudinys, Jelena Čiubrilo pelno savo antrąjį įvartį šiame moterų A lygos sezone. Legionieriai iš Serbijos, minėjau jau pirmoje rungtynių pusėje, jog daug patirties yra sukaupusi ši futbolininkė tokiose klubuose, kaip Subotito Spartak ar Rajo Valekano yra žaidusi ši Serbijos rinktinės futbolininkė. Beje, praėjusiame sezone taip pat daug įvarčių prisūdė į varžovių tinklus. Per 17 rungtynių pasižymėjo net 25 kartus Jelena Čiubrilo. O čia dar vienas pavojingesnis epizodas. Madison Gibson taip pat po keitimo pasirodžiusi futbolininkė, pabandė smūgiuoti legionierė iš Amerikos. Žaidė pirmajame mače su FK Vilniumi 45 minutės. Grįžo į komandą, beje, po ilgo reabilitacijos laikotarpio, buvo patyrusi kairios kojos kelio kryžminių raiščių traumą. Noris, aišku, palinkėti sveikatos ir sėkmingai grįžti į optimalią formą Madison Gibson. Futbolininkai, kurie vilki 17 numerių pažymėtus marškinėlius. Tęsia savo ataką Šiaulietės. Gibson. Veličkaitė ir 7-0. Puikus Madison Gibson perdavimas. Ir Simonas Veličkaitės. Pirmasis įvartis šiose rungtynėse. Pasigrožėkime dar sykį. Madison Gibson. Puikiai surado laisvo likusią komandos draugę. Ir ši puikiai ta laisvė pasinaudoja. 3 minutės prabėga ir dar vieną įvartį antrajame kelinyje pelno Šiaulių Gintra. Na, kad galėjome tikėtis nesunkių rungtynių Šiaulių Gintrai, tai faktas. Tačiau na, aš asmeniškai tikėjos, jog kiek rimtesnė kova pademonstruos čia šiandien žalgirietės šiaulietėms. Porą keitimų, kuriuos paruošęs ir Viktoravičius. Paskutinioji Dovilė Dockaitė, 8 numeris, pasirodė aikštėje. Pasirodė ir Gabija Toropovaitė taip pat. Toropovaitė 14 numerių pažymėtais marškinėliais vilki Dockaitė 8. Mikutaitė ir Sarkanaitė užkeliavo į rūbinę. Sarkanaitė beje pelnė pirmąjį šių rungtynių įvartį. Jelena Čiubrilo taip pat paliko aikštę, nelabai suprato, kodėl jie pakeitė. Rimantas Viktoravičius klausė, kodėl aš buvau pakeista. Jonušaitė čia priekyje virš vartų, skrieja kamuolys.
Neblogą poziciją buvo užsiemusi ten Albina Famčenko. Buvo pasiruošusi apginti savuosius vartus. Traubaitė muša kamuolį tolyn, išlaiko į žalgirietės, čia nesėkmingai žaidžia jos dabar. Marija Galkina, pat viena iš futbolininkų pasirodžiusių aikštėje pakeitimo Žalgirio MRU gretose. Veličkaitė prie kamuolio nespėja. Ana Cheminova čia praranda kamuolį aikštės viduryje. Greit susigražina jį Žalgirio futbolininkės, bet neilgam. Miksonė. Jonušaitė atgal į aikštės centrą, lyg Kakinį, į dešinį kraštą. Ten Lolita Žižytė, pat tik ką tik aikštėje pasirodžiusi futbolininkė. Miksonės, štai toks perdavimas. Ten puikiai tvarko reikalus gynyboje Erika Šupelytė, užkirtusi kelią link kamuolio Rimantei Jonušaitei. Na, ir nuo blaškytė vis dėlto ten, atsiprašau, gerai pasidarbavo gynyboje. Čia nėra pražangos, ne, visgi nuaidė šilpukas. Visos šiaulietės grįžo į savąją aikštės pusę. Prie kamuolio Insa Fischer, legionierė iš Vokietijos. Miksonė galva. Prie šiaulių gintros ginamų vartų nedaug matėme šiandien pavojingų epizodų. Visas veiksmas pagrindė žalgiriečių aikštės pusėje, kurioje jau 7 įvarčius sukratė į viešnių vartus šiaulietės. Jonušaitė pirma prie kamulio, prie jos Insa Fischer. Apėjo dvi varžovės Jonušaitė, pabando smūgiuoti, gelbsti čia komanda Albina Famčenko, nors taip ganėtinai neužtikrintai. Kampinį Jonušaitė pavyko uždirbti. Pirmas rungtynės šio sezono praleido Jonušaitė dėl raudonos kortelės gautos dar praėjusiame sezone. Girdėjau, jog labai pasilgusi futbolo Jonušaitė, labai norėjo žaisti ir tose pirmosiose rungtynėse. Matome, jog tikrai nori žaisti, šiandien jau 2 įvarčius pelnė ir toliau labai aktyviai Jonušaitė. Tikiu, jog ją matysime aikštėje ir iki pat rungtynių pabaigos. Rimantas Viktoravičius tikiu nepakeis Jonušaitės.
jeigu taip jau labai jį nori rungtyniauti, aišku, tik jūs siekia pagerinti ir tą savo įvarčių rekordą, praeisime sezone 48, sumušė varžovėms Rimantė Jonušaitė bendrai per visą A lygos sezoną tapo rezultatyviausia pirmenybių žaidėja. Nu, su kamuoliu Vilniaus Žalgiris MRU. Galime apžvelgti ir tuos rezultatus dar kartelį. Praėjusiame sezone 4 sykius buvo susitikusios abi komandos. Aišku, visus 4 sykius laimėjo Šiaulietės. O dabar žalgiriečio ataka čia. Priekyje 11 numeris Ana Cheminova. Nieko pavojingo sukurti čia nepavyko. Tiesa, legionierė iš Sakartvelo viena pajėgesnių Vilniaus komandos klubų, kviečiama ir į Sakartvelo moterų rinktinę. Ilgus metus jau Žalgiryje nuo 2015-ųjų. Pratęsiu mintį apie tuos praėjusio sezono tarpusavio rezultatus. Ten pirmasis rungtynės 9-1, antrasis 7-1, trečiasis 3-0 ir ketvirtasis 6-0 laimėjo Šiaulių Gintra. Praėjusį sezoną taip pat pirmajame tarpusavio mače daugiausiai įvarčių pelnė Šiaulietės, 9. Vieną pavyko pelnyti ir žalgirietėms. Šį vakarą kol kas progų nelabai matėme, vos vienas kitas pavojingesnis epizodas. Čia Alvina Fomčenko, geras jos epizodas, gaudo kamulį po Maddy Gibson smūgio. Čia netgi sulėtintai pamatėme šį epizodą. Nu, šiandien mažokai pastebima atakos priekyje Ugnė Lazdauskaitė. Futbolininkė pelniusi 5 įvarčius pirmajame turė į FK Vilniaus vartus. Trečia rezultatyviausia praėjusių metų Lietuvos moterų A lygos futbolininkė sumušusi 28 įvarčius, beje. Na, kiek teko girdėti, viena iš konkurenčių, Rimantė Jonušaitė. Dėl tos rezultatyviausios lygos futbolininkės titulo, beje, ir viena iš konkurenčių, taip pat aišku, ir viena iš komandos draugių Lietuvos moterų rinktinėje, kuri jau rytoj išskrenda į Armeniją, kur žais draugišką turnyrą, ten 4 komandų turnyre, kartu su, žinoma, šeimininkėmis Armenijos futbolininkėmis, taip pat su Jordanijos bei Libano rinktinėmis, tad kelios egzotiškos rungtynės, čia Madison Gibson ir 8-0, 67 rungtynių minutė. Pasižymi Madison Gibson, sukūrė jį epizodą, po kurio įvartį pelnė Simona Veličkaitė. Ten puikiai asistavo komandos draugiai Maddy Gibson. Dabar pati gauna progą pasižymėti, tą ir padaro. 8-0 ir toliau tęsia užtikrinta savo žaidimą Šiaulių Gintra. Na, jeigu po praėjusių rungtynių buvo nepatenkintas savo auklėtinių progų realizacija Rimantas Viktoravičius, vyriausiasis FK Gintros treneris, šiandien tikiu pretenzijų neturėtų pernelyg daug turėti savo auklėtiniams, plus žinant ir tai, jog rytoj Velykos šventės. Kitą savaitę čempionate pertrauka, būtent dėl to mano minėto rinktinės draugiško turnyro Armenijoje. Ten tikrai daug ir Šiaulių Gintros futbolininkių, galiu išvardyti dar kartelį: Meda Šeškutė, Algimantė Mikutaitė, Teresa Romanovskė, Dovilė Dockaitė, Dovilė Gailevičiūtė, Loreta, atsiprašau, Paulina Sarkanaitė, Gabija Taropovaitė bei Rimantė Jonušaitė, visas būrys šiauliečių, dar ir 4 MRU Žalgirio atstovės, Čepaitė, Kižaitė, Rusgutė bei ką tik apkalbėta Ugnė Lazdauskaitė. Ir dar keletas Lietuvos moterų A lygos futbolininkių, vienintelė ne Lietuvoje rungtyniaujantį rinktinę pakviesta žaidėja Liucija Vaitukaitytė, žaidžianti CDA Racing klube Ispanijoje. Įdomu bus stebėti, kaip seksis ten
tarptautinėse kovose lietuvaitėms. Jau balandžio 7-ąją pirmosios rungtynės su Jordanija, vėliau 10-ąją dieną su Libanu ir 12-ąją su šeimininke Armenija. Sostinėje Jerevane vyksta turnyras. Ką jūs sakysite? Dočkutė. Perima kamulį žalgirietės, Erika Šepulytė. Į priekį, čia Nadia Veherič sustabdo ją varžovės. Tęsia savo ataką MFA Žalgiris. Tačiau nieko pavojingo sukurti nepavyksta čia. Šiandien beje ir šiokia tokia šventė moterų futbolo akademijoje Žalgiris. Gimtadienį švenčia akademijos direktorius Svajūnas Stravinskas. Tad sveikinimai įskrieja jam čia tiesiogiai iš Šiaulių. Gerų metų, sveikų metų ir žinoma daug pergalių. Čia Rimantė Jonušaitė tako smaigalyje. Progą smūgiuoti turėjo neblogą. Pasižymėti nepavyksta. Už Šiaulių gintros klube taip pat vienas gimtadienis. Vakar tiesa vartininkų treneris Remigijus Mikočionis atšventė savo gimtadienį. Tad ir jį su praėjusiu dar galime pasveikinti. Sveikinu ir aš ir transliacijos režisierius taip pat prisideda prie sveikinimų. Tikiu operatorius irgi taip pat linki gerų metų ir geros kloties. 70 minučių prabėgo čia Šiaulių Gintarių stadione rungtynėse tarp Gintros ir Vilniaus Žalgirio MRU. Tad 20 minučių ir tai, ką pridės Manfredas Lukjančiukas. Poro keitimų čia paruošęs mums Karolis Jasaitis. Pirmasis numeris Karilė Liužinaitė pasirodo aikštėje, taip pat 10-asis numeris Ugnės Lankauskaitė, dvigubas keitimas. Duoda pasireikšti ir atsarginiams futbolininkėms šiandien Karolis Jasaitis. Yra moterų A lygos paraiškoje registruotos ir dar dvi legionierės MFA Žalgirio gretose Marija Bennett bei Nikolė Zajac. Tačiau dar nėra aišku, ar jas išvysime šiame sezone žaidžiančias už sostinės komandą. Aišku, būtų smagu, tai dar šiek tiek sustiprintų žaliai baltųjų gretas. Jonušaitė turi progą pelnyti įvartį, nepasinaudoja. Dabar Albina Fomčenko perskaitė gerai situaciją. Tikrai gerą perdavimą atliko Gabija Toropovaitė, žaidėja pasirodžiusi po keitimo. Jonušaitė pritrūko tik užbaigti ataką sėkmingai. Miksonė. Į kairį į kraštą, nespėja prie kamuolio ten Maddy Gibson. Sezonui pakankamai solidžiai ruošiasi šiaulietės. Gintra vienintelis Lietuvos futbolo klubas apskritai tiek vyrų, tiek moterų išvykęs svetur. Surengti pasiruošimą sezonui keliavo į Turkiją. Šiaulietės visa turėjo ten jos vykti jau prieš praėjusią sezoną, tačiau dėl visų pandemijos reikalų
negalėjo išskristi. Ta padarė šiemet, ten ir porą draugiškų rungtynių sužaidė. Aišku, smagu, tuo pačiu tikiu buvo ir pakeliauti Šiaulių komandai. Rimantas Viktoravičius, vyriausiasis treneris, mačiau labai gražiai įdegęs, grįžo į Lietuvą. Labai puikus žmogus, beje, yra Rimantas Viktoravičius, vyriausiasis Šiaulių Gintros strategas. Ir, žinoma, puikus specialistas. Čia jau savaime suprantama. Pažiūrėjus į Šiaulių Gintros rezultatus pastaruosius 16 metų. Dar vienas keitimas čia. 13 numeris Eitvydė Partikaitė pasirodys netrukus aikštėje. Futbolininkė, kuriai dar tik 17 metų, jauniausia į Šiaulių Gintros komandoje 2004 metų gimimo futbolininkė, vasario 20-ąją visai neseniai atšventusi savo 17-ąjį gimtadienį. Rimantė Jonušaitė pakeitė. Čia Eitvydė Partikaitė, Jonušaitė baigė savo pasirodymą su dviem įvarčiais sąskaitoje, štai toks jos startas, štai tokios jos pirmosios rungtynės, prasideda kelias link dar vieno rezultatyviausios futbolininkės titulo. Tai bent jau drįžčiau teikti, spėti, nežinau, kuris žodis čia labiau tinka. Ali Kakini, čia pirma prie kamulio. 15 minučių iki rungtynių pabaigos. Tiek laiko lieka čia Šiauliuose. Na, klausimas turbūt dabar lieka tik, ar pavyks dar pasižymėti šį vakarą žalgiriečiams. Ir turbūt klausimas, na, ar pavyks, pavyzdžiui, pelnyti 10 įvarčių šiuose rungtynėse Šiaulių Gintros futbolininkėms. Perima kamulio Vilnietės. Tačiau ir vėl neilgai trukęs jų išpolis. Na, ant vienos rankos pirštų tikrai galima suskaičiuoti, kiek kartų pavyko priartėti bent jau šiek tiek prie Gintros vartų žalgirietėms. O čia kiek ne vietoje buvo Eitvydė Partikaitė, galbūt kiek ir perdavimas netikslus. Visiškai laisva buvo likusi ten, ką tik aikštėje pasirodžiusi jaunoji futbolininkė. Lolita Žižytė, netikslus, jas perdavimas iš dešiniojo krašto. Paspaudžia čia Partikaitė šiek tiek varžovė. Protes ataka viešnios iš Vilniaus, kurios beje kartą šiame sezone jau nusileido Šiaulių Gintros universiteto komandai. Žiemos taurės turnyre buvo susitikusios šios komandos finalinėse rungtynėse kovo 14-oje. Ten 5-2 tąsik laimėjo Šiaulių Gintra, kur kas geresnės rungtynės sužaidė žalgirietės. Ten ir jau šiandien ne kartą minėta Ugnė Lazdauskaitė sužaidė gerą mačą, pelniusi 2 įvarčius. Abu tuos įvarčius, kuriuos pelnė Vilniaus Žalgiris MRU. Miksonė bando laimę iš toli. Iš kairės pusės šalia vartų praskriejo kamuolys. Na, Šiaulių Gintros stovykloje tikiu, nuotaikos tikrai geros, puikus sezono startas.
Tikrai galima sakyti, jog na, būtent Vilniaus Žalgiris Marų principinis Šiaulių Gintros varžovas moterų A lygoje. Jeigu jau jos negali įkipti į atlapus šiaulietėms, turbūt negali niekas kitas. Čia toks tuo pačiu ir iššūkis visoms kitoms moterų A lygos komandoms. Pabandykite paneigti mano žodžius. Visiems tikiu, nuo to bus tik smagiau. Šiandien beje vienas mačas jau baigėsi moterų A lygoje. Kauno Žalgiris 2-0 įveikė Utenos Utenio futbolininkės. O čia Šiauliuose netrukus pergalė iškovos ir Gintra. Antrąją pergalę šiame sezone, priminsiu, praėjusiais metais. Praėjusiame sezone 2020 metų sezone nesykio nekluptelėjo Šiaulių Gintra. Visas 20 rungtynių užtikrintai laimėjo, surinko 60 taškų, užsitikrino vietą ir atrankoje į UEFA moterų čempionų lygą. Tos rungtynės atrankoje laukia rugpjūčio mėnesį, paaiškės vasarą ir su kuo teks žaisti ten. Gintrai šiek tiek teko girdėti, jog pasikeitė formatas moterų čempionų lygos. Čia pražanga prie Gintros vartų, Alika Kynim. Pasakykit tokią pat baudą, kaip ona kartu. Prasižengė jį. Geras buvo ten Marijos Galkinos perdavimas. Ana Cheminova pargriauta. Ir proga pasižymėti. Dabar žalgirietėms turbūt proga geriausia šiose rungtynėse. Galbūt išvysime ir tiesioginį smūgį į vartus. Kas tai dabar žino. Ana Cheminova ir Ugnė Lazdauskaitė prie kamulio. Aš spėčiau, kad Ugnė Lazdauskaitė smūgiuos. O gal visgi ir Cheminova. Ne, vis dėlto kaip ir spėjau, Ugnė Lazdauskaitė atlieka smūgį, gelbsti savo ekipos vartus dabar. Vartininkė puikiai žaidžia jį. Šioks toks pavojus buvo čia kilęs prie Gintros vartų, tačiau sausus vartus išlaikyti pavyksta. Neblogas, tiesą sakant, Lazdauskaitės smūgis. O čia greitai išpuolį pasileidžia Gintra, Veličkaitė pargriauta kampinį, panašu pakels šiaulietės. Na, patys turbūt girdite, koks vėjelis čia šį vakarą Šiauliuose. 6 metrai per sekundę toks vėjo greitis šiuo metu. Na, čia devintasis šių rungtynių kampinis. Ne vieno nepakėlė žalgirietės, devintai kelia jau aikštės šeimininkės. Miksonė išsivalo baudos aikštelę dabar žalgirietės. Čia smūgis ir košetas. Ir kamulį gaudo Albina Famčenko. Klausimas, kiek už tuos praleistus įvarčius šį vakarą galima kaltinti būtent vartininkė. Galbūt vienas kitas epizodas, kur ir galėjo išgelbėti vartus. Būtent legionieriai iš Ukrainos. Tačiau, aišku, buvo ir klaidų komandinėje gynyboje. Jau penktąją rungtynių minutę krito pirmasis įvartis, kuomet į savuosius vartus įsimušė žalgirietės. 83 rungtynių minutė čia, 7 minutės tiek laiko lieka šiose rungtynėse, tik jog neturėtų pridėti papildomo laiko Manfredas Lukjančiukas. Bent jau aš taip spėčiau.
jokių didesnių stabdymų nebuvo. Tik vienas kitas keitimas. O ir rezultatui įtakos nelabai tikiu, jog begali turėti ten vieną kitą minutę. Na, aš asmeniškai vis dar laukiu MFA Žalgirio įvarčio. Bet panašu, jog išlaikys vartus sausus šiaulietės. Rusgutė. Išlaiko kamuolį jį. Atgal Galkinai, kiek netikslus perdavimas. Nepavyko greit užpulti varžovių vilnietėms. Galkina štai taip kelia kamuolį. Idėja nebloga, idėja sveikintina. Daugiau tokių epizodų šį vakarą norėjosi iš MFA Žalgirio. Cheminova, čia toks galbūt jau kiek ir desperatiškas smūgis. Karlina Miksonė. Jis su kamuoliu ieško komandos draugių, atsiprašau. Kairiuoju kraštu Gintra, Gibson. Išsaugo kamuolį šeimininkės. Madison Gibson. Dovilė Dočkutė praranda kamuolį čia, daug erdvės smūgiuoti, kol kas smūgio nėra, čia 19-asis numeris Lolita Žižytė, nesmūgiavo ir jis, smūgiuoja Veličkaitė, bet jau kiek per vėlų, gal čia buvo tam smūgiu, reikėjo iškart smūgiuoti Lolitai Žižytėj, smūgio neišvydome, smūgis dar vienas čia į vartų konstrukciją, pataiko Madison Gibson. Panašu, gal ir nebus tų 10 įvarčių čia, bet panašu tuo pačiu, jog ir nepamatysime vilniečių įvarčio, kas irgi kiek skaudoka. Pasileidžia į priekį Dovilė Dočkutė. Nieko pavojingo jai sukurti nepavyksta čia šioje situacijoje. Galime apžvelgti artimiausius abiejų komandų susitikimus, kuriuos teks žaisti po tos savaitėlės pertraukos. Priminsiu tą pertrauką dėl to, jog moterų rinktinė išvyksta į draugišką turnyrą Armenijoje. Bet Šiaulių Gintros laukia balandžio 18-ąją dvikovą su Kauno Žalgiriu. Ten turės galimybę aplenkti Kauno Žalgirietės Gintros futbolininkės, kadangi dabar po antrojo turo abi komandos turės po 6 taškus. Vėliau laukia porą rungtynių namuose, čia Šiauliuose. Gintros komandos Gargždų Banga ir Utenos Utenis atvyks atitinkamai balandžio 25 ir gegužės 2 dienomis. Na, o MFA Žalgiris MRU pratęs savo išvykų maratoną. Su šiomis rungtynėmis laukia 5 paėliui rungtynės ne namų aikštėje. Netiesa, pirmosios vyks Vilniuje su FK Vilniumi. Balandžio 18-ąją, vėliau 25-ąją mačas su FK Vilniumi. Tad štai tokios tokelės žvelgiant į moterų A lygos tvarkaraštį, priminsiu dar ir to moterų rinktinės draugiško turnyro datas, balandžio 7-oji Lietuva Jordanija, 10-oji Lietuva Libanas ir balandžio 12-oji finalinės rungtynės Armenija Lietuva. Sostinėje Jerevane vyks antrieji du mačiai, pirmasis Čarencavano stadione bus sužaistas. Gibson įnešė tikrai antroje rungtynių pusėje papildomos energijos į Gintros polimo Madison Gibson, atliko rezultatyvų perdavimą ir pati vėliau įvartį įsirašė į savo sąskaitą. O Simona Veličkaitė be keitimo rungtyniauja visas rungtynes.
Ir rungtyniavo tikrai neblogai, užkūrinėjo ne vieną ataką Simono Veličkaitė ir pirmoje rungtynių pusėje, ir antroje, 57 minutė, ir savo jį įvartį pelnė Veličkaitė. Atsidarė savo sąskaitą šiame moterų A lygos sezone, atsidarė beje savo sąskaitą ir Madison Gibson. Pelniusi kol kas paskutinį gintros įvartį 67 minutė. Bet tris įvarčius antrajame kelinyje per geras 15 minučių sumušė šiaulietės. Dabar jau daugiau nei 20 minučių pasižymėti nepavyksta. Pražanga čia. Viena iš paskutiniųjų, galbūt jau MFA Žalgirio MRU atakų, kurių netaip ir daug matėme šiuose rungtynėse. Turbūt ir dabar negalime šio bandymo pavadinti ataka tiesiai Ali Kaikin pasiūstas kamuolys. Paskutinioji rungtynių minutė, bent jau pagrindinio laiko paskutinioji minutė tiksi. Dočkutė Veličkaitė. Veličkaitė beje perėmė kapitonės raištį iš Dovilės Gailevičiūtės palikusios aikštę. Čia smagiai prasimėtė kamuolį Gabija Toropovaitė. Smagu matyti ją žaidžiančią, buvo klausimų dar ar galės rungtyniauti šiandien Toropovaitė. Praleido jį dėl traumos pirmąjį sezono mačą. Smuguoja kamuolį čia Insa Fischer ir aidė finalinis Manfredo Lukjančiuko švilpukas skelbiantis šių rungtynių pabaigą. Šiaulių gintra užtikrintai sutvarkė visus reikalus jau pirmoje rungtynių pusėje. Čia Šiaulių gitarių stadione užbaigė pradėtus darbus ir antroje rungtynių dalyje 8-0, toks galutinis rungtynių rezultatas, greitai išvardinsiu visus tas įvarčių autorės. Pirmasis įvartis 5 minutę krito į savus vartus, į savus MRU Žalgirio vartus. 20 minutę Paulina Sarkanaitė pasižymėjo, 38 savo pirmąjį įvartį pelnė Jonušaitė, 41 minutę sėkmingas Miksonės smūgis, 45 antrasis Jonušaitės įvartis, toliau antrajame kilinyje 54 minutė Jelena Čiubrilo pasižymėjo po 11 metrų baudinio, po 3 minučių 57 minutė Simona Veličkaitė pasižymėjo ir 67 minutė paskutinį gintros įvartis šiose rungtynėse pelnė Madison Gibson. 8-0 toks rezultatas, antroji gintros pergalė šiame sezone. Apie tai, kas laukia artimiausių metų, aš jau ir pakalbėjau. Norėsiu tik palinkėti, aišku, sėkmės Lietuvos moterų rinktiniai turnyre Armenijoje. Na, o visos tiesioginės transliacijos metu su jumis buvau aš, sporto komentatorius Benediktas Petkus. Aš atsisveikinu, ačiū, kad žiūrėjot, gražių jums rytoj šventų Velykų. Būkite budrus, būkite saugus, laikykitės visų karantino reikalavimų, tačiau atšveskite gerai, atšveskite, pasidžiaukite Velykomis. Ačiū, kad šį vakarą kartu džiaugiatės ir futbolu. Ačiū dar kartelį ir iki kitų kartų. Sėkmės!
Hummel, Lietuvos futbolo federacijos rėmėjas. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Siūlome jums nulį. Nulį paslaugų mokesčių apmokant kasdienę sąskaitas Perlas Go programėlę. Už elektrą, dujas, vandenį ir kitas paslaugas mokėkite nemokamai. Atsisiųskite programėlę Perlas Go. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, interneto, ne vandenį. Ir iš tiesų, bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Seks. Vytautas po kavos. Vytautas po pirties. Vytautas kavos darimo. Vytautas po maisto. Vytautas vakarėlio. Vytautas po sporto. Vytautas. Atgauk jėgas ir mineralus. Stilingas. Paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Futbolo radijas Radio Centras.